Nuo pat pradžių žinojome, jog stogui dengti rinksimės tik EPDM dangą. Mūsų manimų tai kol kas geriausias rinkoje esantis pasirinkimas plokščiam stogui, bet patvirtinti jos kokybę galėsime tik po daug metų. Gamintojas duoda 50 metų garantiją, realiai jį tarnauja ilgiau, tiesiog prieš tiek metų uždengtas pirmas stogas ir iki šiol jis puikiai tarnauja. Mūsų EPDM danga amerikietiška, pirkome iš Kreiner LT, jų komanda užklijavo šią dangą bei pasirūpino visomis reikiamomis medžiagomis. Dirbo trise, užtruko 3 dienas, svarstėme klijuoti ir patys, bet nebūtume spėję taip greit padaryti, kad negautų lietaus, tad tai buvo vienas iš retų darbų, kuriuos samdėme. Primenu, jog visą stogo konstrukciją iki dangos klijavimo pasidarėme patys ir apie tai galite pasižiūrėti ankstesniuose video arba paskaityti mano tinklaraštyje interjeras.lt. Iš pradžių mums atvežė visas medžiagas, o rulonų sukėlė ant stogo su kranu. Taip atrodė stogas prieš dengimą, rulono plotis 5 metrai, tad yra nedaug sujungimų ir tik 2 rulonai. Klijavimo eiga labai paprasta. Iš pradžių nušlavė šiukšles nuo OSB, tuomet purškė klijus ant OSB ir EPDM ir palaukė, kol jie apstings. Atsargiai išvyniojo ruloną. Ir galiausiai praėjo su šluota, kad išsilygintų pūslės ir gerai prisiklijuotų EPDM danga. Visi jungimai, vietos aplinkyloje, kaminėlius papildomai apsandarinti. Po pirmos dienos vaizdas atrodė šitaip. Beje, palikome išsikišusią dangą iš parapeto, kad jie gražiai pasislėptų po parapeto skarda. Kraštuose šalia parapetų yra speciali juosta pritvirtinta varžtais, kuri mechaniškai prilaiko EPDM, kad neatliptų nuo kraštų esant temperatūrų kitimui. Jinai fiziškai laiko, kad netitruktų. Kraštų nes... Kampas gaunasi silpnas, jeigu to niekur neuždėsti. Nu va, uždengiau stogą.